Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Penktadienio lapkričio 20 dienos laidoje. Kėdainių darbo biržoje įkurtas jaunimo darbo centras. Pirminėme sveikatos priežiūros centre vyko paskaita, kaip sumažinti cholesterolį ir cukraus kiekį kraujyje. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pristatytos žinomo japonų mąstytojo Ryuko Okavos knygos. Lietuvos moterų rinktinė išlydėta į pirmąją Europos čempionato atrankinę dvikovą Latvijoje. Kauno teritorinės darbo biržos Kėdainių skyriuje duris atvėrė nedirbantiems, nesimokantiems ar savęs dar tik ieškantiems jauniems žmonėms paslaugas teiksiantis jaunimo darbo centras. Tai jau 35-asis Lietuvoje ir 4-as Kauno regiono teritorijoje centras jaunimui, kuriame bus konsultuojama profesinio orientavimo, mokymosi ir darbo rinkos klausimais. Vyks aktyvi projektinė bei šviečiamoji veikla. 4-as Kauno teritorinės darbo biržos jaunimo centras šiandien, kuris atidaromas Kėdainiuose. 3 jau turime, tai vieną Kaune, vieną Jonavoje ir vieną Kaišiadoryse. Tai labai džiaugiamės, kad ir Kėdainių jaunimas turės taip pat tokią erdvę, kur galės ateiti ir tikiuosi, kad gaus visus atsakymus į jų rūpimus klausimus, tiek dėl įdarbinimo, tiek dėl motivacijos, tiek dėl darbo užsienyje. Tuo labiau, kad kaip tik pradedame naują projektą europinį, tai atrask save, kur būtent ta pirminė intervencija ir tiems jaunuoliams, kuriems sunkiausia galbūt integruotis, ar jie yra iškritę iš švietimo sistemos, nedirbantis ir nesimokantis, tai tikrai ras visą informaciją ir stengsimės padėti. O centras ir visos priemonės, kurios yra populiariausios, tai galbūt labiausiai su mūsų rėmimu. Tai kaip darbdaviams finansuojame subsidiją darbo užmokesčiui. Kita labai populiari priemonė jaunimo tarpe yra profesinis mokymas. Jeigu žmonės, jaunimas turi nepaklausę darbo rinkoje profesiją ar niekada neturėjo, tik baigęs yra vidurinė mokykla ar pagrindinį išsilavinimą turintis, gali įsigyti būtent čia kvalifikaciją, kur birža finansuoja, moka stipendiją ir visos galimybės, tik jauni žmonės turi žinoti, norėti, ateiti ir tikrai gauti gali. Kauno teritorinės darbo biržos Kėdainių skyriaus vadovė Irena Petraitinė džiaugiasi, kad Kėdainių jaunimas galės dalyvauti šio centro projektuose, tokiuose kaip pasiruošimas pirmajam darbo pokalbiui, individualaus verslo kūrimas, talentų banko bei savanorystės programos ir kitose. Šiai dienai Kėdainių rajone yra registruota 340 jaunuolių iki 29 metų amžiaus ir jaunimo nedarbas mūsų rajone siekia 3,9%. Bet atidarydami šitą jaunimo darbo centrą, mes padidinsim dar daugiau dėmesio skirsim jaunimui, kad jie aktyviau bendradarbiautų su darbdaviais, su mokymo įstaigomis ir net, tie, kurie neturi kvalifikacijos, įsilietų į švietimo sistemą ir taptų patrauklus darbdaviams. O iš tikrųjų mūsų rajono jaunimas yra gana aktyvus, daug jaunuolių nueina į profesinio rengimo centrą mokytis, kurie įgyja patrauklės darbo rinkoje profesijas ir mūsų rajono darbdavius aprūpina kvalifikuotą darbo jėgą. Daugiausiai įsidarbino paslaugų sektorėje, žemės ūkio įmonėse. Taip pat reikia paminėti, kad daug merginų jaunimo įsidarbino arba pradeda vykdyti individualią veiklą arba darbą su verslo liudimu, tai grožio sektoriuje. Taip pat daug žmonių įsidarbina į pardavėjas, virėjas, barmenės. Nuo sausio pirmos dienos mūsų skyrius padėjo įsidarbinti 1250 jaunuolių, kurie sėkmingai dirbo pas mūsų rajono darbdavius. Pirminėme sveikatos priežiūros centre vyko paskaita, kaip sumažinti cholesterolį ir cukraus kiekį kraujyje, kurios metu akcentuoti vienų pavojingiausių širdies ir kraujagyslių bei cukrinio diabeto lygų priežastys, bei galimybė jų išvengti, ar bent jau pilnavertiškai gyventi, derinant paskirtus vaistus, mitybą bei fizinį aktyvumą. Paskaita vedusi Gintarė Griškonytė minėjo, kad cukrinis diabetas, anksčiau buvęs vyresnių nutukusių žmonių rizikos faktorius, pastaruoju metu vis jaunėja, o padidėjęs cholesterolis yra viena iš labiausiai paplitusių neinfekcinių ligų bei mirties priežasčių įsivyščiusiose šalyse. Kad išvengtumėme šių pavojingų rizikos faktorių, reikia reguliariai nedideliais kiekiais valgyti kuo daugiau
sveikų skaidulinių produktų, dietiškų mėsos ir pieno produktų, žalių daržovų, tam tikrų vaisių bei pastoviai treniruotis. Lietuvoje paplitimas yra labai didelis ir iš tiesų cholesterolį tikrai yra labai aukšti ir atliekami kiekvienais metais, kas 5 metus, atsiprašau, Eurospar tyrimai, kur Lietuva yra paskutiniai vietoj būtent pagal šitos lygos rodiklius. Cholesterolį yra didžiausi, vartojimas vaistų yra prasčiausias ir iš tiesų mirtingumas Lietuvoje nuo širdies ir kraujagyslių lygų yra 56%. Ir metai iš metų jis nesikeičia. Pirmiausia, tai aišku, pasekmės yra insultas, infarktas, širdies kraujagyslių lygos ir iš tiesų neveltui čia šiandien yra skaitoma ta paskaita, nes lapkričio 14 dieną buvo būtent cukrinio diabeto diena pasaulinė. Tai dėl to yra labiau akcentuojama būtent dislipidemijos paplitimas cukraligės sergantiem pacientam. Na ir aišku, priežastis tai pirmiausia tiek ir gyvenimo būdas, bet didžiausia tai priežastis yra paveldimumas. Dislipidemijos dėja, bet jokių simptomų nėra. Tai tik tai tyrimai, būtent cholesterolio tyrimas gali parodyti, ar pacientui padidėjęs cholesterolis yra dislipidemija. Daugiau, kaip būtų gaila, jokių simptomų nėra. O liga iš tiesų prasideda jau 20-metyje ir, na, jau, sakykime, virš 40 metų vyram, virš 50 moterim jau tikrai reikalinga daryti šitą tyrimą. Sveikas gyvenimo būdas, bet jis turėtų būti vedamas nuo vaikystės. Jeigu pradės vyresnio amžiaus pacientas, tai kažin ar turės didelės įtakos. O šiaip, aišku, medikamentinis gydymas, kurį paskiria tiesiog gydytojas, šeimos gydytojas arba kardiologas. 2000 metų duomenimis pasaulyje cukriniu diabetu serga 150 milijonų žmonių. Na, o 2025 metais prognozuojama, kad tas skaičius išaugs daugiau negu dvigubai ir bus virš 330 milijonų žmonių. Tai tikrai cukraligės paplitimas yra labai didelis ir vėlgi, na, ką reikia daryti tyrimus ir sekti. Nes, na, simptomai, tai ten troškulys, silpnumas ir panašiai, bet kad jau tiesiog žmogus iš karto spręstų, kad jam yra cukraligė, tai vėlgi iš savijautos jis to nenuspręs. Reikalinga daryti kraujo tyrimus. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pristatytos žinomo japonų mąstytojo Ryuko Okavos knygos, kurių pagrindu suformuoti laimės principai šiuolaikiniam žmogui. Pakeiskite savo gyvenimą ir jūs pakeisite visą pasaulį, teigia autorius. Tad įsigilinti į rytų filosofo išmintį tikrai verta. Paskaita bus remiantis japonų dvasinio mokytojo Ryuko Okavos knyga Pakeiskite savo gyvenimą, pakeiskite pasaulį, kurioje jis labai paprastai žodžiais, labai prieinama kalba šių dienų žmogui, aprašo tuos pagrindinius laimės principus, kurie veda mus į tą tikrąją laimę. Tai iš tų pagrindinių principų, jeigu taip trumpai paminėti, tai vienas pirmųjų būtų meilė. Tai yra meilės davimas kitiems, nesitikint nieko atgal. Tai kaip vienas iš tokių. Antras principas būtų išmintis. Tai reiškia, kad savo gyvenimą turime gyventi išmintingai. Tai yra šiek tiek semtis ir kitokių žinių, kurie mus pakilėja į šiek tiek virš kasdienybės ir duoda mums prasmę, duoda peno mūsų sieloms ir duoda kuro gyventi prasmingesnį gyvenimą. Visos tos knygos, kurias šiandien atsivežiau, tai yra mokytojo Ryuko Okavos knygos. Jisai yra išleidę šiai dienai 1900 knygų, skirtingų knygų turi mentyje. Tad iš tikrųjų yra tikrai ką rodyti žmonėms ir tikrai ką pristatinėti. Turbūt svarbiausia knyga paminėsiu, tai Saulės dėsniai. Tai yra pati pirmoji autoriaus knyga, kuri yra parašyta netgi tuo, vadinkim, automatiniu būdu. Tai yra net ne iš tikrųjų žmogus prisėdo ir nusprendė parašyti, bet tiesiog informacijos srautas ėjo iš jo pasąmonės ir jisai ją išdėstė šitoj knygoj. Kita knyga pakeliui į pasaulį yra Aukso dėsniai, kuri yra antroji knyga, taip pat labai svarbi. Na ir žinoma, Amžinybės dėsniai, tai yra knyga puikiai atskleidžianti tą vadinamą nematomą pasaulį, į kurį mes anksčiau ir vėliau visi sugrįšim. Pagrindinis mokytojo Ryuko Okavos mokymas remiasi žmogaus dvasinė sveikata, nes iš tikrųjų viskas prasideda nuo mūsų minčių. Kaip sakant, mes patys savo mintimis kuriame savo gyvenimą ir jis virsta arba pasaka, arba iš tikro tai, ko nelabai kiekvienas norėtų. Tai yra žmogus, kuris atėjo su tokia misija į šią žemę. Jis būdamas 24 metų, vadinkim taip, nubudo dvasiškai arba nušvito, kitais terminais tariant,
ir jisai suvokė savo gyvenimo pašaukimą vesti į laimę viso pasaulio žmonės, perduodant jiems dvasinės tiesas, tai yra tas Dievo tiesas, kurios apima visų pasaulio religijų tiesas ir iš tikrųjų apjungia visą žmoniją, žodžiu, sutaikant ir visas tas skirtingas religijas, dėl kokių skirtingų įsitikinimų žmonės šiandieną dar kovoja vis dar vieni prieš kitus. Visą savaitę Kėdainiuose aktyviai treniruočių stovykloje prakaitą liejusi Lietuvos moterų krepšinio rinktinė šį šeštadienį Latvijoje susikaus pirmosiose 2017 metų Europos čempionato atrankos rungtynėse. Pasirengti pirmajam susitikimui naujo vyriausiojo trenerio Rimvido Samulėno treniruojamos merginos turėjo vos 5 dienas, tačiau visos krepšininkės nėra naujokės. Ir pastoviai žaidžia ne tik Lietuvos, bet ir žinomose Europos klubuose. Tad pagrindinis uždavinys buvo suderinti komandinį žaidimą ir užtikrinti sportininkių pasitikėjimą savimi. Į Kėdainius malonu visą laiką sugrįžti, nes ir mes čia stovyklavom prieš Europos čempionatą, kur gan atnešė sėkmės. Tikimės, kad ir šis kartas mums atneš sėkmės Kėdainiai. Praktiškai visos senbuvės, kurios, kad ir pernai nebuvo, bet dar dėl traumos nebuvo, tai Lina Pikčiūtė, kuri prisijungė, sugrįžo, Laura Svarytė buvo irgi kviečiama anksčiau, praeitais nebuvo, šiais, praktiškai naujų kol kas nėra. Tikrai stengiasi, noras yra ir aš jom dėkingas, kad jos tikrai visos suvažiavo, kurios buvo kviečiamos, kaip žino, tik tai Sandra neatvyko, bet dėl tam priežasčių nugaros skauda. Taip, kad aš jų darbų tikrai esu patenkintas. Kokios stipriosios ir kokios silpnosios pusės? Silpnosios, tai pavadinčiau gal vis tiek tą mažyčių grandis, tokia silpnesnė. Bet jos tikrai stengiasi dirba ir manau, kad to darbu užglaisys tą skilutę. O stiprioji, kadangi mes turim tikrai priekinę liniją, 5-4 numeriai yra aukštos ir gan daug, tai manau, kad ir tą žaidimą daugiau remsim, jeigu neišės greitas puolimas per aukštus žaidėjas. Jau norėčiau, kad gynyba, aktyvi, kieta gynyba, greitas puolimas, greitas žaidimas. Aišku, su Latvijom mes nenorim įsibėgti, nes jos irgi greitą žaidimą rodo, bet kiek įmanoma norim, kad pelnyti lengvesnius taškus. Naujoji komandos kapitonė Eglė Šulčiūtė tikino, kad komanda stipri tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Tačiau labai svarbu pergalę pradėti atrankos kovas. Tuomet lengviau būtų lapkričio 25-ąją Kėdainiuose kautis su Slovenijos ekipa. Visos pasiilgė vienas kitas, grįžom. Tik tais susižais biški sunkiau, nes visos tiek pripratę prie savo derinių viską, bet stengsimės, treneris dėsto visus derinius viską. Nu, vis tiek aukštų daug, turbūt žaisim per aukštas. Merginos susirinko iš skirtingų klubų. Kaip, sakykim, tas žaidimas, ar skiriasi kažko tai? Ar... Nu, gal polime tai nelabai skiriasi, bet gynybos, vis tiek gynybos skiriasi. Vienam klube vienaip ginasi, kitam kitaip, tai dabar tas bandom suderinti viską, kad visos vienodai daryti. Kaip vertinat savo varžovus? Ar labai svarbu laimėti pirmas rungtynės, tas psichologinis? Žinoma, aišku, kad svarbiausia, manau. Vis tiek paskui, nu, toksai užtikrintesnis jautiesi prieš antras varžybas. Nėra psichologinio spaudimo, kad va, pirmas pralošė, o dabar reikia galvoti apie antras, kad būtinai jau turi laimėti. Manau, kad labai svarbios pirmos varžybos. Iš tikrųjų, girdėjau, kad grįžo beveik dauguma senų žaidėjų Latvijos, patyrusių, žaidžiančių vienoje Jekaterinburge. Manau, kad nebus lengva iš tikrųjų. Tai panas reikės užvesti, kad reikia kovoti ir... Bandysim daryti viską, kad nugalėti. Slovakijos žinau, kad yra pirmas numeris neblogo ir trečias arba antras. Manau, kad gali būti sunkiau su Latvijom, o su Slovakijom gali būti. Nors Slovakijos metai 30, nu ir Latvijos metai visas. Šiaip reikia kovoti prieš visas dabar, nes visi moka žaisti krepšinį. Kaip fizinė forma, kaip psichologinė? Nu, manau, kad žinokit, viskas kaip ir gerai. Niekas nesėdėjo ant, sakau, suolo kur nors, ar ten visos žaidė. Plius panos, kitos turėjo po 2 varžybas į savaitę, kitos po 1. Viskas kaip normaliai, visos sveikos. Turi šiokių tokių nusiskundimų, bet šiaip viskas gerai. Jaučiamės puikiai, laimingos, kad esam kartu ir bandysim pasiekti visus įmanomus aukščiausius tikslus. Ten
Penktadienio laikraštyje Kėdainių mugė skaitykite apie tai, kokio rekordo siekia Kėdainių neįgalieji. Ar pavyks jiems iš popierinių servetėlių sukurti didžiausią glutę? Iki šiol Lietuvoje tokio rekordo nebūta. Kitame pirmojo puslapio straipsnėje skaitykite apie mūsų rajone gyvenančius nuo priklausomybės kenčiančius asmenis. Ką daryti, kad jų skaičius mažėtų, kaip priklausomus žmonės gydyti. Taip pat numeryje informacija apie saugaus eismo komisijos posėdyje priimtus sprendimus. Bei kokių svečių iš užsienio sulaukė pažangaus žemės ūkio kooperatyvo direktorius Aušrys Macijauskas. Šios dienos numeryje pasvarstymai ir nuomonės, ar reikia Kėdainių senamiestyje džiazo gatvės. Sužinosite, kokios nuomonės apie šį pavadinimą yra krašto istorikai, architektūros specialistai. Paskutiniajame puslapyje skaitykite apie 15 metų jubiliejų švenčiančios šokių grupės Volungė minėjimo šventę. Šios ir kitos naujienos penktadienio Kėdainių mugės laikraštyje. Šeštadienio lapkričio 21-osios rinkos aikštėje sužinosite, kodėl Kėdainių rajono savivaldybei buvusio prekybos centro Saulutė pastato rekonstrukcija tapo tikrų galvos skausmu. Pranešama, kad nuvaryta uždarosios akcinės bendrovės Kėdbusas technika bandys prikelti buvęs Kėdainių konservatorių lyderis Rimgaudas Rimošaitis. Sužinosite, kokį naują projektą įgyvendina labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda. Pateikiamos aktualiausios rajono naujienos, naujausios žinios ūkininkams, kriminalai, sporto naujienos. Laikraštyje rasite ir šeštadieninį priedą provincija neprovincialams, bei televizijos programą visai savaitei. Skaitykite populiariausią Kėdainių rajono laikraštį Rinkos aikštė. Lapkričio 22 dieną 14 val. Kalnaberžės bendruomenės centre vyks projekto Miela Kalnaberžė tave dainom papuošim ir vainikų darbų gražių visą tave apjuosim pristatymas bendruomeniai ir Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus liaudiškos muzikos kapelos koncertas. Šventėje dalyvaus ir koncertinės programas atliks Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Vilainiai, Pastogė, Lielupis, Barupė. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Metų pabaigos švenčių laukimas prasideda adventu. Advento antrąją dieną, gruodžio pirmąją, Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto bendruomenių advento vakaras. Tokio vakaro pageidaujantieji Kėdainių seniūnijos bendruomenių atstovai mokysis pinti vainikus, gaminti atvirukus, prisimins advento papročius. Gruodžio 11 dieną 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje vyks Kėdainių miesto didžiosios kalėdų eglės įžiebimo šventė. Prieš eglės įžiebimą nuo 16 val. Aikštėje vyks kalėdinė rankų darbo gaminių ir kalėdinių gardėsių mugė. Vaišinsimės imbieriniais sausainiais ir aviečių arbata. Prie eglės įsikūrusime kalėdų senelio pašte savo laiškus kalėdų senelio galės palikti visi kėdainiečiai ir miesto svečiai. Jos vainių moterų klubas Aušra, Maltos grupė Kėdainiuose jau 6 kartą kvies dalyvauti akcijoje Maltiečių sriuba. Vyks dar viena netikėta akcija – kursime mandarinų eglę. 17 val. Nušvis ne tik Kėdainių miesto didžioji kalėdų eglė, šventinė šviesos simfonija užlies ir dalį didžiosios gatvės. Atvyks kalėdų senelis, koncertinę programą atliks Tele Bim Bam. Gruodžio 12 dieną 16 val. Kėdainių rotušėje skambės klasikinė muzika. Kėdainiečiams ir miesto svečiams koncertinę programą, kad taptų šviesiau, atliks profesionalus kolektyvas – Panevėžio muzikinio teatro styginių kvartetas ir solistė Laima Česlauskaitė. Kėdainių rajono savivaldybė ir Kėdainių kultūros centras gruodžio 11-ąją 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje rengė Didžiosios Kėdainių miesto kalėdų eglės įžiebimo šventę ir kalėdinę mugę. Mugės pradžia 16 val. Kviečiame prekiauti visus Kėdainių krašto amatininkus, liaudės meistrus, tautodailininkus, ūkininkus, bendruomenių narius norinčius parduoti savo rankų darbo produktus, kulinarinį paveldą, kalėdinius gardėsius. Kad visi pajustume artėjančių kalėdų jaukumą ir šilumą, prašome prekiautojų turėti imbierinių sausainių ir aviečių arbatos žiūrovams vaišinti. Prekybą koordinuoja renginių organizatorė Ilona Pakštytė. Prašome registruotis gruodžio 1-ąją 4-ąją dienomis nuo 8 iki 15 val. Telefonu 529 78. Kultūros centras išlaiko tradiciją surengti kalėdų šventės visiems rajono vaikams. Kaip ir kiekvienais metais, Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studija Polėkis pastatė naują spektaklį. Šiemet pamatysite premjerą Kalėdų žvaigždės vedini, scenarijaus autorė ir režisierė Genovaitė Gustytė Šiaučiūnienė.
Po spektaklio susitikimas su Kalėdų seneliu. Kalėdų šventės vyks gruodžio 21 ir 22 dieną Kėdainių kultūros centre. Bilieto kaina 3 eurai, įmonėms 4 eurai. Įstaigas galime atvykti gruodžio 17, 18, 19 ir 23 dienomis. Bilieto kaina 3 eurai. Užsakymai ir daugiau informacijos telefonais 8347529 78 arba 8614653 08. Lapkričio 28 dieną 17 valandą Vikondos pramogų centre Kestučio Valionio gimtadienio šventė su draugais. Toks gyvenimas taip jau yra. Renginyje dalyvauja grupė Nešpėtini bernai, grupė 16 hercų, Vermenos ansamblio dainininkės, Vermenos ansamblio šokėjai, Giulija, Apolonija Zizirskienė, Rolandas Janušas, Ligitas Kernagis, Asta Pilipaitė, Kapela Vilainiai, renginio vedėja Violeta Mičiulienė. Bilietai parduodami Kėdainių kultūros centro kasoje. Bilietų kaina 15 ir 12 eurų. Telefonas pasiteirauti 8347529 78.